Pamokos tema – kampas tarp tiesės ir plokštumos – trijų statmenų teorema. Šį kartą šnekėsime apie tiesės ir plokštumos tarpusavio padėtį. Tiesė gali būti plokštumoje, gali ją kirsti arba gali būti lygiai greti plokštumai. Kai tiesė yra plokštumoje, tiesė ir plokštuma turi be galo daug bendrų taškų. Kai tiesė kerta plokštumą, jos turi vieną bendrą tašką. Kai tiesė yra lygiai greti